Ilgai reikėjo kažkokio susitaikymo, kad tu nebebūsi sportininkė. Jo. Atsimenu, 3 mėnesius beveik kiekvieną vakarą verkdavau, buvau viena Lenkijoje, reabilitavausi, su ašarom akyse ir tiesiog vis tiek dar buvau su tokia mintim, kad aš grįšiu į aikštelę. Nori parodyti, kad tu čia esi gera, kad tavęs visi nori, kad tu čia aukojas savo sveikatos, nes augai, neturi to stabdžio. Mane sustabdė realiai tik po 4 raiščių, kai supratau, kad dalia čia ženklai, kurie tau siunčia, kad tau reikia sustoti ir kad nu, čia yra viskas. Tu planuoji Dievas juokiasi iš tavęs, tau griauna kūnus. Tai kaip Dievas duos. Tu imdavai intervą iš visų absoliučiai žmonių, kas yra atėjo, ne, daugybė. Kas iš jų didžiausia bitkys yra? Kai krepšininkas kalbinis, sako, kokie man esi faini, kaip iš draugiškai atsaknės, sako, tai yra plius, kad tu mergina, sako. Kiek bernų turėjai iki jo? Neturėjau nei vieno, nes niekada. Jis tavo pirmas ir vienintelis yra? Dieve, kaip faini. Tai ir aš jam taip pat. Kokie dalykėliai daro Edviną ir tave labiausiai užsivedusiais lovoje? Jokių žaisliukų, nieko. Ta prasme, kodėl tu šitą pasakiau, šitą pasakiau ir dabar iškart šitas bus. Nesupratau, ką aš tokio blogo padariau, kodėl čia mane reikia pulti. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Dalia prisikviest. Jaučiu, jeigu kviešiu Nausėdą rytoj ateitų, Dalia čia tą negaliu, tą dirbu, tam varau lakstau, dabar čia kiek minučių alavo. 20 kelias. 36 dabar. Dabar atsisėdam tik čia, kol susiruošim. Nu, čia tavo pusę keisti reikia, netinka pusę. Visiškai, wow, kada tu tapai žvaigždė? Aš ne žvaigždė. Bet pas tai approaches viso to yra, tipo, tu jau viskas, tu atėjai. Kada nori, reguliuoji, kur tu sėdi, ką tu darai, rauką, vandens. Vandens aš tikiuosi, taip netrodo, tikiuosi, taip netrodo. Įstiklinė rauką, įstiklinė vandens. Taip nėra, maluoji. Iš kur tai, Eurolygos dabar podcastą dariau, bet nežinau, ar noriu. Nežinau, tik pasiūlymų. Žiūrėjau, visai, dabar įsijungia kameras ir visai kitaip, ne? Pradėti išniekėti. Aš tau pasakau, kaip tai iš šalies, man atrodo. Tai šlykščiai, neatrodau čia. Ne. Aš šlykščiai, aš rodau. Ne, nu, taip atrodo tokia pasikėlus, kur čia tą daryt. Aš sakau, kad tu žvaigždė. Ne, taip nėra. Ne, aš taip tikrai nesijaučiu. Dar nesijauti. Tikrai ne. Ai, bet tu nori, reiškia, į tą lygį, kur mama tavo sakė, neliečiamoji būtų. Ne, man nereikia. Aš noriu, kai važiuočiau per raudoną visur, tai buvo, mes nesustabdytų. Kai pareigūnai stos, tiesiog pažiūrėtų į mano ryžas garbą. Čia taip sakė? Kad tabelit skaitė. Rimtai taip sakė mama tavas? Ką? Taip, bet kaip tu sakai? Nebetėsiu toliau. Nebetėsiu, supratau. Bet neliečiamųjų yra. Ne, aš niekada to nesitaikiau, niekada nebuvo tiklas. Tai dar jauna. Ne, aš dar atėjus dalykai. Per metus, mauntas, per metų bandė. Pagaliau pavyko dalyti vakar ir tėlį, kad nusfilmavo šiandien. Neliečiamoji, motherfuckers. Ne, aš taip tikiuosi, kad nebus. Aš tikiuosi, neteisiu iki tokio lygio, kad taip galvosiu ir kad to norėsiu, nes man atrodo, gerai. Kad čia neverta. Jeigu nežvaigždė, kas tada tu esi? Dalia. Dalia. Tave žino visi. Aš klausiau, pas mus šiandien, va, pažiūrėjau, naujų žmonių, kas filmuoja yra. Aš ne, ir aš sakau, žinot, kas Dalia yra? Jo, žino. Jūs žinot irgi, okei. Okay. Reiškia, visi žino, kas Dalia. O tai kas ta Dalia? Nežinau, iš tikrųjų, aš dar pati kartais bandau suprasti, kas aš esu. Tu ieškai savęs, pozicionuoti dar neskubi. Aš manau, kad visą gyvenimą tu ieškai savęs ir atrandi visai kitokių savo kampų ir tokia mes jį nuolatiniam ieškojame. Okei, okay, aš su tavim susipažinau, kad kai tu esi Žalgirio reporterė, taip? Žalias palai iškart pasipažiau, kad atspindėtų, aiškiai. Palaikai, jo, tau jie nebemoka pinigų. Aš tiek užsipirkau rūbų per Žalgirio laidas vedant, kad aš turiu tik žalias spalvą. Aš atsidradau, okei, okay, šita žalė, šita tamsesnė, šviesesnė, gerai, su šita važiuom, net batai. Viskas, viskas, mega. Jo. Čia taip tu myli, taip, o žalią spalvą, nes tai tau tinka prie tavo plaukų. Bet aš per Žalgirį atradau tą žalią spalvą, nes aš pradėjau tiesiog ieškoti rūbų, sakau, nu pas man tikrai vien tikrų žali rūbai, nes laidas noris tą žalią spalvą ir supratau, kad žiauriai tinka. Labai, tai va, atradau, žalį jums padėjo atrasti. Tai per tinai mes tai susipažinom ir tavo karjera kilo dabar iki tu esi jau podcastuose, internete tavęs daug labai yra, televizijoje jau tu dabar vedi laidas.
Klausyt, labai jokinga. A ne? Kodėl? Nes nesuvok iš tikrųjų, kad, nu, iš tikrųjų, gal ir buvo tas toks šuolis ir paaugimas. Nu, yra. Žiūrėk, čia neteina pas mane laida B-listeriai. Čia nėra B. Bet aš tau sakiau, atsimenkit, tu pakitai sakau, ar bus kažkam įdomu, nes pripažinkime, Lietuva įdomus tie, kurie turi daugiau skandalų, kas su kuo išsiskyrė, kas su kuo susipyko, kas kažką pasakė. Nu, daugiausiai yra įdomu tas, o pas mane to niekada nebuvo. Galėtum išvardinti, ką veiki gyvenime, kokios tavo pagrindinės veiklos yra? O, oh my god, tai visą laiką skaitau, kad pagrindinė mano gyvenimo darbas yra laidų vedimas. Aš jau džiaugiuosi, kad aš turiu tą tokį pagrindinį darbą, pagal kurį sukasi viskas aplinkui, nes nuo to viskas ir prasidėjo, o šalia yra socialiniai tinklai, kur yra visi projektai, reklamos, tie filmamai, fotosesijos ir panašiai. Tai... O kaip tu supratai, kad tu būsi ar nori būti laidų vedėja? Nes būna žmonės rašo, Rolandai, aš noriu irgi būti laidų vedėjas. Ką nuo daryt? Ko man pradėti? Ką daryti, tipo? Niekada negalvojau, niekada nenorėjau, aš žaizdama kažį sakiau, kad gal kitam gyvenime būčiau kokia gal aktorė, gal kažkas pramogų pasaulį, nes man dažnai treneriai sutikdavo šitų šalių, sako, tu man kokia panaši Nicole Kidman, čia nepanaši, bet tikriausiai plaukus spalvos žaizdavo ir užmezdavo kažką tokio. Ir manęs laikindavo interviu, daug aš tokia šniekutė, mėgstintų pastovai, beleką, aš šneku, ką tik noriu. Ir tas kažkaip užsikabino ir mane Žalgiris, žaidžiant krepšinį, pakvietė, sako, atvaryk pas mus ves laidas, tai man Žalgiris. Sakau, jūs juokaujat, sakau, aš krepšininkė, kokia aš laidų vedėja, aš net nemoku šnekėti, sakau, aš net... Jūs neturi tokių biudžetų. Nebuvo taip. Buvo žiauriai fainai, nes aš vaikystai svajojau žaisti už moterų Žalgirio komandą, nes tikėjausi, kad sukur Žalgirio moterų komandą ir aš ten žaisiu. Kaip naivu. Taip naivu, labai naivu. Ir aš tikėjausi, kad netidėsiu vaikystai kažkada. Kai užaugsiu, galvau, tiek treniruosius, kad aš įdėsiu. Įdėsiu į normalų krepšį. Bet ką čia turi bendro su neištekėsiu? Aš niekada neištekėsiu, taip ir tada įdėsiu. Ne, nu žodžiu. Dėsiu aš tuntų vyrų, nes aš niekada neištekėsiu, nes aš noriu į kašį visada ir įdėsiu. Va taip, nu žodžiu. Tai va buvo. Srautas... Siūlštą video žiūrėt sulėtinti. Tai va, tai galiausiai atsirado tas Žalgiris ir galvau, ką aš prarasiu, reik pabandyti, yra mano dabar jau vyras. Sako, davai, bandyk, aišku, žiauriai smagu, žaisi kašį, kartu žaidžiau Euro Cup'e moterų ir dar varydavau po treniruotės į rungtynę Žalgirio pravės. Tai žinau, kad vienas žmogus su mano komandos kartais padarydavo taip, kad aš specialiai nespėčiau rungtynės. Nes kažkam nepatiko, kad aš vedu Žalgirio laidas. Pavydėjo jau tipo? Manau, kad taip. Ir ne, bet šiaip viskas tvarkoja buvo, aš negalėjau suderinti. Bet toks būdavo treniruotę, galėtų anksčiau padaryti, bet daro vėliau ir aš sakau, nespėjau ant Žalgirio. Tai aš taip išeinu iš salės, matau jau penketukas įeina, nu, tai prasme, įeina aš į tą aikštelę ir tiesiog belenko greičiau varau į areną, kad bent kažkiek spėti. Tai pirmas sezonas buvo nežmoniškai sunkus, nes nespėdavau ir nesudalyvaudavau, bet man tai patiko. Tik atsimenu pirmą laidą savo, nufilmavom ir vėliau žiūriu. Ir toks buvo. Nu, tai kaip Žalgirio varžybos. Niekur nespėjau atsakyti. Tai fainai. Tu pati savo atsakai. Taip, ir aš tau pati faina, pati žvengiu aš tą mikrofoną tiesiog. Ne, kad laikyčiau, tai aš į savo juoką. Ir toks, nu, visiškai buvo žiauriai jokinga. Kaip dabar vertini save? Personaliai? Aš tikiuosi. Man čia žiauriai fainai, aš jaučiuosi, aš esu labai savikritiška, man labai nepatinka daug kas, ką aš darau, aš galvoju, kai mane net pakviečia, aš galvoju, blembagi, aš nemoku, man nesigaus, aš čia nesu dar tokia pro, man dar tūksa patirties, aš nemoku gražiai šnekėti raiškiai, niekada to nesimokiau, nes nu, niekada nebuvo tas tikslas. Geriam nereikia, teisingai. Aš vis tiek žinok, taip ir jaučiuosi, kad aš dar vis, man trūksa to žodinėlio. Ir... Nu, aš tikiuosi, kad aš tobulėju ir aš jaučiu kartais, kad aš visiškai pamirštu, kad aš esu filmavime ir man gaunasi viskas natūraliai. Tu gali pasakyti, kaip man sekės laidose, nes mes kartu filmavom, tai aš žiauriai šibėjau. Taip, mano Matėjus vertina maistą. Nu, atsinau, kaip to, ar skanu? Pelam. Jas, išsakoma. Kalibrėlį tokį pajungę, žinai. Gerai, tau labai gerai. Aš tai jau gyriau ir spaudoj ir gyvai. Aš jis specialiai paklausiu, aš tai dar Gerai. Taip, žinai, kaip aš taip, nėra daug merginų tavo žanro, pavadinkim taip, ar ne, nes yra sophisticated, kas ten su lietai išneka ten, ar bando protingai išnekėti ten, arba bando ten kažkaip, tai žinai, labai rūtiškai ten taip išnekėti, bet tokios kaip tu, tokios mega, tipo greitos, fast tokios panos, kuri greit sugauna, greit pasako, greit išsprendžia, nesiskundžia, nėra. Yes. Visi būna... Nieko, dar jauna, palauk. Dar ateistas, nevečiamosios lygis. Kai suprasi, kad čia dar moka, žinai... Ai, čia, o tau mokėjo? Aš tau sakau. Ai, rimtas rytas, gerai. Švyturio nealkoholinis klausia tavęs. Jeigu Facebookas ir Instagramas ir TikTokas išsijungtų ne 7 valandom, o 7 mėnesiam, kaip išliktum savo populiarumo viršūnėje?
Oho, gerai, geras klausimas. Labai geras klausimas. Geras klausimas. Labai. Aš čia galiu pasakyti, kad daug kas net nuo manęs nepriklausytų, nes aš remčiausi savo laidų vedimus. Mhm. Nes vis dar tikiu, kad man ten visai neblogai sekas, aš kylu aukštyn ir kad man visų projektų vis atsiranda. Tai aš labai tikėčiaus, kad aš ten dar vis save galėčiau realizuoti ir televizorius yra visiek, nu visą galit, jis daug duoda. Bet kaip tu dabar jauteisi, paaiškiai, dingos ten 7 valandom, tu stresas tai buvo, ar ne? Buvo stresas, nes aš buvau Paryžiuje, etam live show, kur jie sukvietė visus, kad visi transliuotų. Ir yeah. prieš pat išvažiuojant, aš žiūrėjau, nieks nesijungia, nieks nesufilmuoja, man reikia padaryti, ta prasme, įkelti, viską parodyti. Ir aš sakau, kaip tik man, kodėl taip nesiseka tvarau, sako, mum irgi neveikia, sako, visam čia pasaulyje. Visam pasaulyje. Tai kai taip išsiaiškinau, dėl to buvo labai nefaina. Bet šiaip buvo tokia atgaiva, man tai patiko, taip smagu tiesiog buvo negalvoti, kai supratau, kad nieko nepadarysi, nieko man nepasakys, bet buvo faina palsėti. Bet aš manau, kad gaila, jeigu žmonės supranta tik tada, kad o jėtau, kaip gera be to Instagramo, kaip gera buvo be jo, nu tai tu gali bet kada tai pasidaryti, tu gali savo pats pasidaryti, kad tu dieną nebebūnti, tu reiškis ant tiek priklausimas, ant tiek to jo reikia, kad tu visą laiką būni. Ta, taip, taip, automatiškai net nejauti, kad paimti. Bet klausyk, aš tik aš labai netgi tikiu, kad visos tos lygos dabar lenda, žinai, kur būna, aš pas žmonės, psichologinės, prie sutrikimo, triukšmas smegenys yra vat, nuo šito dalyko, kaip tu galvoji? Nu tai čia, manau, dusideda, žinai, tas spaudimas, tie stereotipai, tas matymas, kaip kas ką veikia, lyginimas. Kaip tu turi viską daryti? Jo, kaip turi daryti ir kaip turi viskas atrodyti, tai čia yra, manau, normalu. Tai čia gal daugiau psichologinės problemas lenda. Kiekvienais metais mano galvoje sukasi visus pačios problemos. Kaip pasirūpinti dovanomis, kad jos atkeliautų laiku, būtų tinkamos mano biudžetui ir be jokios abejonės patiktų draugams ir šeimai. Viskam tam turiu vieną atsakymą – novastar.lt. Tai yra internetinė parduotuvė, kurioje galite rasti visko nuo buitinių prekių iki laisvalaikio pramogų grožio audio ar video technikos. Žodžiu, kiekvienam skoniui. O jeigu jūs jau vėluojate ir dovanas norite atsimti kuo greičiau ir dabar, užsukite jų fizinę parduotuvę Vilniuje. Kareivių gatvė 12. Ir pasakysiu nedidelę paslaptį. Galioja 100 dienų grąžinimo politika. Vadinasi, jeigu dovana nepatiks jūsų dėdei, tetai, krikšto sūnui arba kažkam dar, jūs visą laiką galėsite prekę apkeisti. Gražių švenčių su geriausiam dovanom. novastar.lt Su Rolandu dirbi naujame LNK projekte Protas ir Jėga. Išvardink 3 dalykus, kuriuos galėtum iš Rolando pasimokyti ir 3 dalykus, kurie Rolando asmenybėje tave labiausiai erzina. Erzina. Tipo 3? Oho, kiek čia daug. Davai. Šiaip pirmas tai jaučiu laisvumas iš... laisvumas iš... Ne, čia nerzina. Okay. Čia žiauriai pavydžiu. Laisvumo, iškalbingumo ir charizmos. Nu, aš tas mes laik sakydau, ne, žinok, nuo širdžiai dabar sakau, ne. Pasivyčiau kolegę, kad mane... išgirtum. Jo, komentarai prašudini, tai norėčiau, kad biškiai mane pagirtum. Visi klausimai per Rolandą, kaip tau Rolandas, kas tau patinka šios stilius? O kada tu pirmą kartą sužinojai per Rolandą? Kaip tavo gyvenimo istorija, aš sakai? Ne, iš tikrųjų, aš ne vieną kartą sakiau, kad man žiauriai smagu žiūrėti tave ir Lietuvos balse, kai tu vesdavai, aš sakydavau, kaip taip ima, vedi. Ir tai, at nežinojau, aš pakeisiu tave jau ką. Nežinojau, bet... Bet dabar jau žinai. Jo, bet dabar jau. Ne. Nu, iš tikrųjų, man labai būdavo smagu matyti, kaip tu greit susigaudai situaciją, nes man atrodo, kad nu, čia yra tiek daug darbo, tiek daug praktikos, tiek daug visko reikia praeiti, kad tu jausumės taip laisvai ir galėtum bet kada eksperimentuoti, improvizuoti, laisvai jausis, kalbinti ir... Kas va sakai, kad yra faina, kad nėra to, žinai, kur tokio, taip turi šnekėti vedėjas, taip tiksliai, aiškiai, va taip. Tai aš to žiauriai pavydžiu ir aš galvau, kad bus žiauriai sunku, galvau, kaip man čia reikės būti to lygio, nes bet kokio atveju, kai yra du partneriai, tai tave lygina. Nu, tikriausiai, logiška. Tai va, tai man iš tikrųjų tas buvo žiauriai baisu ir man labai labai ta žavi, kad tu taip viskas sugebi lengvai, padarai taip, kad viskas atrodo žiauriai lengva. Yra to. Gerai. Taip. O dabar apie asmenybės, kurios, savybės, kurios erzina. Žinok, nepasakyti, bet žinok, čia vėlgi, nuoširdžiai, net nežinau, reiktų tai pagalvot. Aš tik atsimenu, kai mes su jums pažinom žymį gal dar anksčiau, prieš kokius 2-3 metus gal per tos gaudyk laikus visus, dar anksčiau gal mums pažinom, bet tokį turėjom rimtės kontaktą. Aš sakiau, Rolando visiškai neperprantu, sakau, nežinau, sakau, nesuprantu, gal dar tas buvo ta laida, nu žinai, labai daug žmonių, labai sunku visus sukontaktuoti ir aš sakydavau, nesuprantu, sakau, nežinau, sakau, dar nesigaudau. Tai vat po šito viso laidos filmavimo aš sakiau, Edvinui, čia vėl pagirsiu, koks Rolandas fainas, o kaip man fainas su juo dirbti. O dabar protas yra žinai. Taip, ypatingai sakau, dar labiau pasikytės, sakau, nuomonę ir sakau... Lema, čia kiek aš pagirbu, sakys, kiek čia dalia gali lysti su Rolandai? Tai draugai nepagirė, tai bent priešai pagirsi, konkurentai mano. Tu konkurentė, žinai. Ne, bet aš taip rimtai, tai pagalvojau tiesiog.
Ačiū, žinok, nes mano žmona klausė irgi, žinai, kaip to sudalėt dirbti. Ir aš tu sakai, pradėjau girti, mačiau spalvyti, kad jos tokia, žinai, tai buvo. Ir aš tai, jo, tai žinok, tie jaunos kartos atstovai, žinai, tą, bandžiau suktis. Bandžiau suktis, kad ne kaip moterį tave giriu, o kaip jaunos kartos televizijos laidų vedėjos atstovė tokia, žinai. Nu smagu, labai malonu irgi. Klausyk, bet ne viskas ruošim klotą. Žinau, kad tu nemėgsti apie tai kalbėti, bet daug buvo labai klausimų apie tai ir aš noriu, kad mes apie tai pakalbėtumėm. Nu, kad tu turi labai didelę psichologinę sportinę traumą ir neišsipildžiusią svajonę. Ja. Kai tu stipriai sportavai ir lošiai labai gerai kašė, buvo labai geri rezultatai ir galėjai būti pirma NBA moteris. Dedanti į kašę iš Saltono. Taip, 17 metų patyrė pirmą traumą. Tai tau buvo achilo kulnas. Ne. Kryžmiai. Aš nustraukiau 4 kartus kryžmiai. Čia ir buvo gal žiauriausios tos traumos, kur po pirmos galvojau, nu žinai, labai buvo tolima ir kai pirmą kartą atsitiko, tai nu, aš žinok, atsimenu dar kitą dabar, kaip aš kaip filme nukritau ant žemės, pradėjau verkti ten, taip isterikuoti, ta prasme, atrodė visas gyvenimas prabėgo, visa krepšinio karjera. Nu ir tada tiesiog susidėlioji visus prioritetus, supranti, kad nu ką, reikia reabilituotis, vėl sunkus kelias laukia, bet tu gali praeiti. Ir kas sunkiausia buvo, kad po pirmos traumos, kai aš norėjau jau grįžti, dar reabilituosi, man pasakė, aš irgi negavau traumą ir tada reabilitavau per visą sezoną, sakau, aš dar nesi jaučiu pasiruošęs, man skauda dar tą kitą koją, nes tai pavargo. Sako, tu neturi pasirinkimo, sako, tu turi važiuoti rinktinę, niekam nelabai rūpi, kad tu čia nelabai kad rūpi, bet sako, tu privalai važiuoti, nes nu kaip tu esi viena iš lyderių. Tai buvo, kad gerai pasirodytume. Jo, mes turim, tipo, rezultatai turi būti geri ir panašiai, ir tu turi važiuoti. Nu tai aš antrą kartą nusiplėšiau. Ir kai esi maža, žinai, jau maža, jaunas ir nori parodyti, kad tu čia esi gera, kad tavęs esi nori, kad tu čia aukojas, kad tu čia viską gali padaryti, tai toks, žinai, yra maksimalizmas ir savo sveikatos nesaugai, neturi to stabdžio ir mane sustabdė realiai tik po 4 raiščių, kai supratau, kad dalia čia ženklai, kurie tau siunčia, kad tau reikia sustoti ir kad nu, čia yra viskas. Nes po 3 kryžminių, kai galvau, kad vieną kartą nuplyšo, kitą kartą nuplyšo, po metus operacijos, reabilitacija, beren kaip sunku, galvau viskas. Nu, taip prasme, niekas manęs nebegali sustabdyti. Aš jau grįžtu savo formą ir aš tuo metu vasarą žaidžiau universiadoje po 35 minutės. Universiada yra panašiai kaip olimpiada, tai ten buvo visiškai nu tobula, nerealu, tas jausmas, tos komandos, žaidėjai iš visų šalių, man ten žiauriai gerai sekės, žaidžiau po, man sakau, nemaloju, gal po 10 minučių, po 35 minutės ir buvau viena iš lyderių. Ir turėjau vieną dieną susipakuoti, susikrauti į daiktus ir važiuoti į Lenkiją, kur ten mano buvo prasidėjo profesionali karjera užsienyje. Ir ten buvo lietuvis treneris ir jis žino, kad mes gali spausti maksimą, kad aš esu darbininkė, kad aš visada atsiduodu savo 100%. Ir turėjom per 10 dienų 7 rungtynės, kas čia yra žiauriai daug. Ir aš paskutinės rungtynės sakau, treneris, sakau, žiauriai lievai jaučiuosi, sako, dalė, sako, tu negali jausti, sako, nes yra vyresnės, kuriam skauda kojas, skauda sandrius, jam 3-5, tu turi šiandien žaisti. Ir žaidžiau tas rungtynės ir aš žinok, dar kai dabar atsimenu, galvoju, pagaliau aš žaidžiau, pagaliau aš jaučiuosi savimi, po tų visų traumų, po visko, aš ten irgi sakau, žiauriai gerai žaidžiau, nes tarp tų vyresnių, kurios yra jau patyrusios, žaidėjos, kurios žaidžiusios ir Europoje, ir Eurolygoje ir panašiai, ir tu žaidi tarp tokiam lygį pirmą kartą užsienyje, ir tu matai, kaip tau gerai sekas, kad tu esi viena iš pagrindinių galbūt irgi, ir tau paskutinę minutę vėl nuplyšta raišiai. Nu, tu neįsivizduoji, ta prasme, va tas buvo momentas, pats žiauriausias mano gyvenime, ir aš galvojau, nu, kodėl man taip atsitinka, žinai, tu įsivaizduok, tarkim, tu kyliau aukštyn savo laiptais ir tau dingsta balsas. Tu metus turi laukti, kol tau jis atsistatys ir kad tu turėsi vėl viską iš naujo, vėl vos neišmoksi šnekėti, kaip gražiai intonuoti ir panašiai. Ir vėl ir, dingsta. Jo, ir vėl taip, ir taip. Pastoviai. Tai tas trečias kartas aš tiesiog, atsimenu, 3 mėnesius beveik kiekvieną vakarą verkdavau, buvau viena Lenkijoje, reabilitavausi, nes viršui gyvenau pačioj mano reabilitacija. Po 6 valandas, nu, aš žinau, šitą istoriją gal daug kur pasakota, bet po 6 valandas praleidau reabilitacijoje su ašarom akyse ir tiesiog vis tiek dar buvau su tokia mintim, kad aš grįšiu į aikštelę. Bet kas, kada suvokiai, kad nebe, niekada? Tai po to visos reabilitacijos 9 mėnesių supratau, kad nu, gal čia yra kažkas, kas man siunčia ženklus, kad reikia sustoti ir Žalgiris. Su kažko tu susirašinėjai bendra laikas? Tai vienas visą laiką būdavo tas, kuris sakydavo, Dalia, gal tu sustok man, aš negaliu žiūrėti, tu save žalojas. Aš dirbsiu abu. Taip, aš tave dirbsiu, tu čia bėgus gyvenimu. Ne, iš tikrųjų taip ir buvo, kad sako, jis man labai palaikė ir sako, nu, žiūrėk, kad tavo sveikata, nes aš sako, nenoriu, tai 40 metų suminėti su invalido vežimėliu, kad tu net negalėsi paeiti po tų visų traumų. Tai, nu, tas buvo žiauriai sunku ir tiesiog gal po truputį atėjo tas suvokimas, kad, nu, iš tikrųjų sveikata yra svarbiausia ir kad, nu, gal čia iš tikrųjų tie ženklai, kad man sukti kitu keliu. Ir Žalgiris tuo metu mane žiauriai laukė, jie sakė, Dalia,
atvaryk, mes jas labai norim, mes turim šiek tiek kitas idėjas, bet tu grįši, sako, grįši savo poziciją į Taimau Žalgiris ir toliau vesi, toliau būsi. Ir buvo Žalgiris tas išsigelimas tuo momentu, kuris galbūt mane psichologiškai sugebėjo dar išlaikyti. Turiu minį, kad ta veikla, ne, kuri tu tiesiog tu radai savo užsiėmimams pakaitalą tokį, ne, tu sunės, kitų, užuojautą, užuovėją, kad tu reiškia visą tą laiką galėjai skirti kažkur kitur. Taip, nes nu, buvo vis tiek tai krepšinis, kad ir kaip bebūtų, ne aikštelį, bet esu šalia savo mylimiausios komandos, galiu viską stebėti šoną ir jausi bent šiek tiek tą visą jausmą krepšinio. Bet taip dabar visą žaliai pošiesi ir taip toliau, kodėl nebevedi? Geras klausimas. Geras klausimas. Bandau spėt. Labai geras klausimas. Čia gal net ir ne manęs reiktų klausti. Ne, iš tikrųjų... Atsirado geresnė garbanė? Ne, kaip jie sako, tai kad aš išaugau ir kad aš jiem jau esu per didelė. Ir aš žinau, kad kažkada ateisas laikas ir aš jį žiauriai nusiminėjau ir nenorėjau tikėti, nes nu, tikrai niekada nebuvo Žalgiris pragyvenimo šaltinis. Man buvo ta vieta, kur aš sakau, save galiu realizuoti, kur aš žiauriai myliu tą komandą ir kur prasidėjo mano visas kelias. Ir man tiesiog ten būdavo faina. Aš susipažinau ten su nerealiai daug žmonių. Pati komanda tikrai yra ten tas visas labai stiprus. Žodžiu, tu nepratėsi kažkokio tai kontraktą? Tai pasilė, kaip negalėjau tikėtis ir būtent iš jų, ir kas man buvo žiauriai skaudu. Ir man realiai skaudžiausia iš tų momentų, kalbant apie išda darbo pusės. Jo. Čia didžiausias praradimas tavo gyvenime, kaip galvojame. Ne, nėra didžiausias gyvenimo praradimas. Aš manau, kad gal viskas susiklostys. Viskas, daugiau nieko negaliu. Aš tikiuosi juos irgi išmesi iš podcast'o. Iš Euro lygos, dabar parašysiu aš jiems. Ne, ne, viskas yra tvarkoje. Aš visko pasitaiko, atsau, kažkada turėjo atėtas laikas, bet negalvau, kad taip išsispręs viskas. Tai tiesiog gaila, bet nu, yra kaip yra. Aš dar galbūt kažkada grįžiu. Aš čia vis žaliai užsibėdėjau. Kažkada grįžiu, nuspirksiu jūsų komandą. Ir tada aš jį aiškinsiu. Klausyk, ilgai reikėjo kažkokio susitaikymo, kad tu nebebūsi sportininkė. Jo. Nu, jeigu kaip, aš... Nes tavo kūnas, žinai kaip ten būna, kūnas pripratęs dirbti, smegenys pripratusios dirbti, ten žinai tavo rutina kažkokia, tai tau visą laiką sako, tu turi judėti, eiti, mesti, ten bėgti, daryti kažką, ten žinai, ir staiga viskas sustoja. Ir kaip tu adaptacija yra kažkokia tai depresinis momentas, kad tu ten blemba, nu taip aš suprantu, kad tu verkiai, kol gyjai, ar ne, jo, bet tu nu, paskui tai suvoki, kad tai nebegrįši tu daugiau, žinai. Oi, tai tas momentas irgi buvo, nes, atsimenu, aš bėdina, kiek čia daug bus, visada aš mes atsigulam lovą ir aš pradėjau tiesiog kūkčiat ir verti, kas yra, sakau, negaliu, sakau, patikėt, kad sakau rimtai, kad čia jau viskas, kad aš jau nebebūsiu krepšininkė. Tai jau vien tas ženklas, kad aš, nu kiek praėjo, keturi, penki metai, aš dabar galiu šnekėti be ašrų. Mane kiek, manęs kiek paklausdavo, paprastai žmonės, ar ten prieš kameras, ar prieš kameras, aš ašromis akise pradėdavau šnekėti, kad... Nebesu krepšininkė, kad nebežaidžiu. Bet iš kitos pusės, nu, krepšinis tai nėra labai, kaip visi galvoja, daug pinigų, smagu keliauji, pažaidi kašį, biškį pasirinruoji ir čia tiek. Tai yra, nu, žiauriai sunku, ta visa disciplina, sveika mityba, gyvenimo ritmas, rutina. Tu realiai negali savaitgalį sugalvoti eiti klubą, nes dažniausiai savaitgaliais, ne, nesu klubą, tiesiog kažką smagiai sugalvoti į kiną. Bet tu negeri, nevartau. Ne, bet man smagu šiaip pasišokti. Šiaip, nu, žodžiu. Tai va, tai, nu, tai yra pasišventimas. Tai nėra taip lengva. Tai dabar aš turiu savo laisvą ritmą visiškai, kaip darau, ką noriu, galiu visiškai planuotis pagal save ir gyvenimu džiaugtis. Tai gyvenimas pagerėjo ar pablogėjo, kaip tu galvoji? Manau, taip susiklostė, kaip turėjo. Ir aš su žiauriai laimėjau, kur dabar esu. Ir niekada nebūčiau pagalvojęs, kad taip atsitiks. Karolina, klausytas, jeigu vat būtum įsivaizduok, net gavus traumas, gal mes tam niekada nedirbtume, šiandien kalbėtume. Taip. Sėdėtum tam savo NBA Lenkijai. NBA Lenkijai. Ir man ten mėgočiau. Žinai, kur tai buvo geresnė lyga, tai buvo iš karto NBA. Tinka, šiaip norėjau, planavau. NBA Lenkijai, na tai buvom, gerai. Karolina, klausytas, Dalia, iš kur tiek stiprybės pas tave? Turėjai begalės traumų ir vis tiek šypsis ir eini į priekį su šypsina ir gyvenime iškeltą galvą. Mambas. Spirit. O, kaip fainiai, kaip smagu, kad taip pastebė. Iš kur? Čia tai geriausiai suprasdėt nuo tėvų, kurie buvo visada, mama tai visada mus girdavo, kokius jūs šaunuolės, kokius jūs gražius, kokius jūs fainas, kokius jūs talentingos, kaip jūs jūs galite padaryti, niekada nieko nebijokit ir panašiai. Tai pirmiausiai pas mane tikriausiai nuo pat vaikysės išaugo tas sportininkės charakteris, kur turiu visą maksimaliai į save atiduoti ir ta disciplina yra ir kur nebijoti ir... Tėvai tą tokį dar padarė mūsų drąsės, kur mes labai socializuotos buvom, daug keliavom, su visais nebijodavom bendrauti ir panašiai. Tai viskas tikriausiai nuo to prasidėjo ir vėliau tai tiesiog tikriausias traumas irgi padarė tave stipresnį, bet tokiu atveju, nes su tokia skūra užsiauginėtų tiek atrodo esi praėjęs, tiek atrodo žinai, kas savęs gali laukti ir kas gali būti blogiau. Ir šiaip čia palyginus tos traumas yra nieko, nu jas nupraini ir viskas, aš žinau, kiek yra žmonių,
tu prarandi žmogų, čia yra baisiausias dalykas, nu, tarsi yra rimtas tikrai problemas, tai čia tokia menkniek ir galvoji, nu, čia tiesiog yra tavo ženklai, kur tau gal reikia pasukti ir save dar toliau realizuoti ir tada jau maksimaliai imti iš gyvenimo ir nebijoti rizikuoti, nes nepabandys, nežinosi, kaip tau sekas. Tu nebuvai ta, kur tipo, trauma, viskas, dabar sėdėsiu namuose, valgysiu čipsus, rašysiu komentarą, kaip visi nemoka žaisti krepšinį, tipo, ne, ne, niekada nebuvau. Į negatyvą nepavirto pas tai tas dalykas. Ne, niekada nebuvau. Klausyko, tu tos intervus, kai darai, tu imdavai intervą iš visų absoliučiai žmonių, kas yra atėję, ne, daugybė. Kas iš jų didžiausi b**is yra? Tai žinai, kad mes jau tai išnekėjom ir aš galvojau, kad tu tikrai bandysi ištraukti iš manęs. Nu, čia įdomus faktas. ne, ta prasme, ten buvo net ne Žalgirio taimau, tai ten buvo Žalgirio arenas. Okay. Ten buvo Žalgirio arenas backstage'ai. Tai galiu tik tiek pasakyti, tai yra žmonių, kurie turi tikrai kelias kaukės ir kurie apsimetinėja televizijoje, kameroje vienam visai vienaip, o iš tikrųjų yra visai kitokie. Tau teko susidurti po to dar su to žmogu? Ne. Čia vienas kažkoks particular person. Jo, toks, tai buvo, vos aš kitam paklausiu kažkokio klausimą, gal, nu, tai kas gal jūsų yra įkvėpimas, autoritetas, gal kai yra, nu, augant. Kas čia per klausimą? Taip, vos tokia reakcija. Ir aš jau tokia, aš net pasimečiau, nes man gyvenime nėra taip kažkas atsakęs, kad, nu, nes normalų klausimą, iš tikrųjų, ten buvo labai taip gražiai sklandžiai ėjo, ir taip tie visi atsakymai tokie buvo puolimas. Ir aš tik tokia taip stovė ir galvojau, tai aš nieko blogo nepadariau, aš tik taip klausiu, nes aš, nu, tau realiai promo darau, nes, nu, kad jos koncertas, nes vis laik dažniausiai būdavo tam, kad... Jos visai aš, nu, kad čia moteris, okei. Nes aš kalbėjau Tai aš tokia buvau išsigandus, iš tikrųjų, ir labai nustebus, nes galvojau, kad tas žmogus yra labai toks... O kaip po to, žinai, pavyzdžiui, su, tarkim, po tokio intervo, tu jį vertini, žinai, aš nekalbu apie patį žmogų, gal jau... Tu tą intervą kažkaip pergalvoji, įvertini, galvoji, blemo, ką aš iš tikrųjų, gal aš blogai, žinai, save kritikuoji, taip, tarkim, taip. Ar bandai numoti ranką, galvoji, čia toks žmogus, kuriam nepatiko, let's go, taip, tik į priekį kalės. ne, aš labai įmau širdį ir labai pergyvenu ir jautri reaguoju, ir žau, ką aš šiandien taip pasakiau, ir man iš karto operacijos sako, nesugalvoju, sako, nekreipdėmės, sakau, blemo, bet kažko ne to paklausiau, kaip aš turėjau kitaip gal prieiti, bet kad ir gražiai kažkaip sakau, tai aš visą laiką labai stipriai dėl to pergyvenu ir tuo momentu man kažkaip neatsakau. Aš taip susigūžiau, net nesupratau, ką aš tokio blogo padariau, kodėl čia mane reikia pulti. Tai va. O gerai, o fainiausia, žmogus buvo sutikusi kažkokį gal užsienietį, tarkim, ar žmogų, kurio, nežinau, mes žinom, kuris tipo tave nustebino positive way. A, šiaip visi gan palyginus, čia dar irgi sako, tai yra plius, kad tu mergina, sako, kai tik krepšininkas kalbinis, sako, sakau, kokie man visi faini, kaip iš draugiškai atsakinė, sako, na, nesako, tu mergina, sako, ko tu nori, ta prasme, ateis vyras paklausė, bet jis sakys, ką tu čia klausi, tai tikrai buvo privalumas. Kaip ar džiaugitės pralaimėjimu? Ačiū, Dalia, visai gal ir džiaugiamės. Nu, Dalia, kai tu dabar klausi, gal jeigu, taip viskas ir blogai. Jeigu taip šypsu įsigražiai, ne, bet kas mane iš tikrųjų labiausiai, bet jeigu dabar taip klausi, simina, Beta Nicholson. Ten yra Max Turbo, aš ją ten pirmą kartą supažinau, tai buvo Max Turbo žmogus, kaip ir aš tokia energinga pozityvi, tai man iš jos buvo tas pats toks... Įkvėpimas ir kaip čia... Bliūkšnis. Feedbackas? Bliūkšnis. Bliūkšnis atgal tos pačios energijos. Tai man neįbūvo. Bliūpsnis, ar ne? Bliūkšnis. Bliūkšnis irgi yra. Balionas bliūpšnis. Gerai, nu į tą pusę, tai va. Džiugu pranešti, kad kiekvienam mūsų svečiui, kiekvienos laidos metu nepatogus klausimai dovanoja ir pačius maloniausius ir patogiausius žaisliukus, kuriuos mums įsteigė fantazijos.lt parduotuvė. Ten galite rasti visko, ne tik tai, ko gauna mūsų svečiai dovanų. Nuo pačių paprasčiausių fantazijų iki pačių... išskirtiniausių. Čia galite rasti ir įvairiausių paprastų žvakučių lašinti vienas ant kito, arba merginos galite tiesiog su savim nešiotis mažą vibro lūpdažėlį. Tačiau rimtiem bičiam, tam, kad jūs galėtumėt padidinti savo apimtis, štai tokios yra pompytės, taip pat galite didinti savo ištvermę, Satisfieris, toks yra pavadinimas, kuris viską pasako pats. Taip pat, jeigu merginos mėgsta puoštis arba yra tokių žmonių, kurie negali be ypatingai gražių drabužėlių, visą laiką į visom progom yra. Jūs galite būti nereali seselė, labai gražiai ir seksuali, arba pasipuošti kažkais tamsiais drabužėliais, kurie įneš jūsų savaitgaliai ypatingo skonio. Tai yra fantazijos.lt online parduotuvė. Užsukit, apsižiūrėkit, ir išsirinkit. Niekada nenustokit žaisti.
Ernestas klausia, kuris žalgirietis per visus žalgirio sezonus tavo manimu buvo labiausiai atsidavęs komandai ir kokia tavo nuomonė dabar apie dabartinę žalgirio sudėtį? Neišskirčiau tikrai ten kažkokio vieno žaidėjo, kuris ten buvo labiausiai atidavęs žalgiriui, nes tikrai buvo nemažai tų žaidėjų, bet buvo mano vieni mėgstamiausi, tiek nuvaikytas, tiek dabar, tai Paulius Jankūnas, Mantas Kalnietis, nu ir aišku buvo Jasikevičius, tai buvo čia toks mano trietukas. Aš su Ašrom žiūrėdavau visas rungtynes, aš nemeluoju, aš žiūrėdavau, aš Kalnietį atsimenu, žiūrėjau kažkokį intervą, kad jam ten kažkas atsitiko, aš verkiau. Ta prasme, taip krūvino nuo Ašrom. Kaip Korėjai, žinai, merginos serga už kai kompiuterinių žaidimų žaidžia berniukai, žinai. Taip palaiko. Jo, nesimažiai. Geras nesu. Taip, jie kai žaidžia StarCraftą, taip, vieni prieš kitus, taip, žinai, ir yra panas, kuris žiūri šalia ir jeigu ten vieno ten pradeda žudyti, taip, bazę kažkokią, nu, taip, naikinti, jūs verkia, rauda, žinai. Kaip... Žiūrėk, čia gal ir Lietuva tokia, tai aš galėčiau ir tokias reakcijas būti. Raudų vėdėja. Tik tu, žiūrėk, visai. Galėtum. Ne, tai, nu, va, jie man buvo tokie trys top, kurie labiausiai patiko ir dar dabar Kalnietis grįžo į Žalgirį, tai man čia iš to galvojau, kaip bus faina dirbti su juo. Bet vėl dalios spalva, susilygino su jas plaukais. Taip gavosi, žodžiu, o dėl šios šių metų sudėties. 4 tai... milijonai, kai ten Žalgiris turi babkių ir negali dalyti paskirti 500 eurų per mėnesį. Bet žinai, kad niekada nebuvo tas finansinis klausimas, niekada aš jau sakiau, vos ne... Nes šai, jau ko, bet šaibo aš turiu. Ne, Žalgiris būdavo, pats sakiau, aš man tas buvo... Širdelė. Taip, kur aš visiškai save atiduočiau, tai vat. Tai dalios žalia širdelė. Tai o sudėtis šių metų, tai tokia... Nenoriu nieko labai komentuoti, bet nu pats matai tą situaciją, tai aš tikiuosi, kad gal jie įsivažiuos. Aš kol kas tai nelabai matau tokių kol kas labai pozityvių ir kai kurių žaidėjų pozicijų, bet nu reikia duoti jiems įsibėgėti, visko visiems pasitaiko, tai gal dar įsivažiuos. Kokia tu vat gera esi. Šaunuolė, puiku. Dalia, Donatas klausia tavęs, jeigu Sigita pakviestų į ryto VIP-ą tave, žinoma, kartu su Rolandu, ar visi kartu palaikytumėte rytą čempionų lygoje? Ar aš pasakyti iš tikrųjų kaip ar ne? Pasakyk iš tikrųjų. Ne. Bet aš žinai ką, šiaip, jeigu jie nebūtų pridarę mano vyrui tiek daug šūdo. Rytas? Taip. Aš jau dar iki dabar taip nemėgsiu vien dėl to. Aš niekada nebūdavau ta, kuri palaikau Žalgirį ir nekenčiu ryto. Taip nebūdavo. Aš tai prasme, jeigu jie žaidžia... Palaikai Žalgirį nekenti visų komandų. Ne. Palaikau Žalgirį, o tegul kaip komandom sekas, viskas okay, galima palaikyti taip toliau. Bet jie buvo tiek pridarę daug blogo Edvinui. Nu, jie žiauriai jį pakišo ir negražiai su jo pasielgė ir jam labai daug sugadino visų dalykų ir vėliau tokie apsimetė. Tai ką padarė? Nieko nepadarėm. Net nenoriu, žinai, iškelto visą viršų, nes buvo žiauriai sudėtingas momentas. Apgavo jį? Jo, apgavo ir pakišo. Aš tai manau, kad labai ten visas gražiai buvo užglaistyta ir Edinui tą taip krepšinio karjerą labai taip sugadino. Tai aš labai dėl to pykstu. Aš labai palaikau savo vyrą ir žinau, kad jis labai daug gali ir jie jam tuo momentu žiauriai pagadino. Papasakos truputėlį apie savo meilės istoriją. Tu su krepšininku Edvinu esi, ar ne? Jisai pro žaidėjas yra. Kokia jūsų meilės istorija? Aš kaip suprantu, jūs draugaujat ir labai seniai. Apsiženit visai neseniai, ar ne? Sveikinu su to dar sikelti tave. Ar romantiška jūsų meilės istorija yra? Jo, šiaip romantiška. Šiaip tokia, kuri... Žiūrėjau, jinai dar jį myli. Tai aš žinok, jaučiuos nuo širdžiai, kaip pirmais metais įsimylėjau. Tikrai, nuo žiūrėjau, nežinau kodėl, nežinau kaip, bet rimtai jaučiuosi, aš vis dar tokia excited, visą laiką aš o dabar pabūdau. O jisai, jau tas smyšas su pilvu, tu įtėliko, dalė, paduok, išsiauklėjus pagal save, tai... Dažnai 8 metai mes vienas kitą išsiauklėjom, vienas kitą augam kartu. Kaip jūs ten susipažinot, pasakyk? Krepšinis. Visada būdavo moksliai krepšinio lyga, tokia žvaigždžių diena, mes ten visą laiką labas, vien iš pagrindinių būdavom žaidėjų, ten pasisveikinam, toks žinai, kad nu, tu geras ir aš gerai. Mes abu labai geri. Mes kartu būtumėm dar geresnė. Ne, nu ir žodžiu, ir aš tuo metu turėjau... Pas mus gims maži krepšininkų. Krepšininkai, išaiškiukai tokie. Tai va, ir jis man pradėjo rašinėti, sakė, atsimenu žvaigždžių dieną, tai atvažiavom ir sako, aš turiu aprangą, su apranga sėdžiu, rašo, Dalia, žiūrėjau, gal žinai, iš kur aprangą pasimt. Čia buvo tas pirminis užkabliavimas. Kažkaip reikėjo. Ir tą žvaigždžių dieną, nu šiaip aš turėjau labai daug draugų, vadinau broliais, nes jie man buvo labai geri draugais. Su nei viena nebuvau draugavusi, nes sakydavau, ką man draugauti, jeigu aš juos įskaudinsiu, man jie nepatinka, tai nenoriu nei bandyti, nei ką. Ir jis atsirado ir buvo nemažai. Ir aš jį žinojau, kad jis skaudini tada. Tai o kiek bernų turėjo iki jo? Neturėjau nei vieno, nes niekada. Tai pirmas ir vienintelis yra. Tai ir aš jam taip pat. O dieve. Mes tokie vaikučiai. Kokiais jo, zefyrai du tokie, du zefyrai. Marshmallows. Zefyriukai. Nu, kaip skalų.
Gerai. Taip va, ir tada jis atsirado, buvo labai daug kitų bernų ir jie mane visi čiešino ir jam nepatiko tas, kad aš visi žino, kad bendrauju aš su jais. Jis atitolo, tai man tie, kurie man rašinė neįdomu, bet nes nerašo, tai kodėl jis man nerašo, aš čia pasaulio čempio. Svarbiausias nerašo. Tai pasaulio čempio Lietuvoje žaidžiu, čia man gėlių rungtynės neša, o jis sako, taip aš mačiau, kad dar kažkas gėlių atnešė, čia taip dar labiau supikau. Skaudėjo jam, aš įsivaizduoju. Bet man visiek jis yra įdomiausias. Tai va, tai ir taip viskas. Klausyko, nebuvo tokių momentų, kai buvote priartėję prie skirybų slenkščių, pavyzdžiui, susipykimų, išsiskyrimų ir panašiai, kad jau tipo... Ne, niekada taip nebuvo. Buvo tai tas, kad mes labai daug per atsumą draugaudom, nes aš žaidė Taivane. Tai buvo vienas momentas, kai 4 mėnesius nebamačiau ir aš sakau, vadinai, sakau, nu nebegaliu, sakau, man taip jau atsibodo. Visi čia, visi žiūri kartu filmus, visi būna kartu, eina pasivaikščiot, valgyti kartu, sakau, aš čia viena sėdžiu, sakau, nu ką man veikti, sakau, nu dabar smenu žiauriai, buvau pikta ir tokia susinervavus ir to momentu buvo žiauriai. Savanaudė moteris, vyras, pinigus, uždiminė, karjerą statumė. Aš noriu filmų žiūrėti su kažko. Valgyti kartu, šlikštinė. Kokia. Tu ten su draugais, linksmai leidi laiką, o aš čia viena. O kas žiauriausia, kad jis vienas. Žinai, kur tipo vienoje šalyje, kur dirba, tipo, jo, tai aš buvau tokia, bet mums buvo labai, tas momentas buvo sunku tiesiog šiaip atskirai, bet šiaip tai niekam, tu. Kai nori būti kartu, tas, žinai, atstumas, ten kiekvieno priežas, viskas blogai tada. Taip, tu tiesiog, žinai, prie kiekvieno šūdavau prikambi. O kaip pasipiršaisi, ar romantiška ta buvo, ar mielai, papasakok. Pasipiršimas. Mes niekam nerodėm, yra video. Mano sesė visą nerodė. Sako, čia mūsų akimirka. Sako, ko tu mums negali parodyti? Mes turim tą, nes aš nežinau, kad jis filmuoja. Bet esmė tame, kad visiškai nesitikėjau, nors visi žinojo, nes sako, taigi jau laikas, jau kelionė, Filipinai, viskas aišku. Pasipiršo paprasčiausiu būdu, bet man mieliausiu, nežinai, niekada negal, nesuvokė tos akimirkos, kaip jinai iš tikrųjų būna, atrodo, jie, tu ten kirožių žiedlapai, verki ten. Ta prasme, tuo momentu tau tas 5 minutės išsproksta galva, nesupranti, kas vyksta ir tu čia rimtai, čia pasipiršo. Prabandi su žiedu jau, ne? Aš taip, čia rimtai. Po 5 minučių atėjo tas suvokimas, aš jau pradėjau verkti ir apsikabinau, ten o jėtus kokia laiminga, bet tuo momentu toks buvo. Man patinka, kaip dalia viską matuoja. Čia geras gyvenimo momentas buvo, nes aš verkiau, pasipiršimas geras, nes verkiau. Čia labai man patiko, nes verkiau, čia nepatiko, nes verkiau. Ne, nes neverkiau, tas buvo netoks, aiškiai, jautrus, netai su ja. Nu, tai va, buvo viskas tobulai. Tai kai kuris ta? Filipinuose, pačiam mūsų bevas. Papaudimi? Ne, tokiam patiko labai viešbutis, kur buvo atsidaro jūra ir baseinas, po taip atsiveria. Ir va tam atsiveria taip. Ne, paprastai, bet fainai labai. Paprastai tiesiog. Filipinuose. Kiek iš mūsų su jumis buvo Filipinuose? Ką, kebra? Aš nesu buvęs Filipinuose, to pasakysiu. Ir ypatingai ten, kur atsidaro. Vaizdas į jūrą, baseinas. Filipinai. Labai paprastai pasipiršo, galėjo kažką sugalvoti. Ne, tą turėjau, ne, man tu išlygi pasakys, šita šlikštinė pasikėlus, čia į tą svarbu. Ne, tu nežvaigždė dalį. Ne, tą turėjom, ne, kad tiesiog buvo ryte, kai aš atsikėlus, susivėlus, vaikštau ir sako, žiūrėk, žinias, jis buvo padėjo kamerą ant lovos ir sako, žiūrėk, dalia, tu vaikščiok pirmin atgal, taip, nes mes kruojame zaikus, tu pirmin atgal vaikščiok, aš kaip debilė, nes galvojau, kad jis čia time lapse uždės ir kad reikia vaikščioti, iš to pirmin atgal, lankstau rūbus ir jis taip apsikabino mane ir taip laiko. Sakau, nu, atveinam, tvarkytis, ką mes šiandien, tik jau to važiuočio. Ne, tai da pažiūrim, jau šiokiai taip. Stresas, ja. Jo, ir aš taip nusisukau, kažkaip ten, taip nusisukau ir taip atsisukau ir jis taip. Nu, jėtum, nu, dabar užima kvapelį. Ančias klausė tavęs, esi ištekėjusi, kodėl tavo pavardė yra mergautinė? Na, čia buvo daug diskusijos. Klausimų. Per 8 metus pripratinau savo vyrą, kad aš liksiu Belickaitė, nes jis aš su... Nes man nes patinka... Žvaigždė, turi išlaikyti savo pavardę. Ne, nes taip, aš labai mėgstu... Kaip tu atpažins paskui? Nu, mane visi... Taip, pasakiau, šitas buvo vienas priešių. Inga Jankauskaitė, va, irgi taip... viena buvo iš priešių. Viena buvo... Viena buvo iš priežasčių, kad sakydavau, nu, taigi mane visi žino, kaip Belickaitė, aš žaidėjau krepšinį, čia sakau, taip, nu, žinai, čia... Nu, reikia žvaigždės statusą išlaikyti. Ne, tiesiog savo mylimą pavardį, sakau, nieks nepratęs mūsų giminėje, sakau, nieks berniukų nėra, tai va ir pripratinau, ir būčiau pasirinkus brūkšnelės šeškus, bet dangi dar negalima, tai aš laukiu, kada bus galima ir pasirinsiu brūkšnelės šeškus. Geras, okei. Žvaigždė. Fantazijos.lt klausia tavęs, kokie dalykėliai, gal smulkmenos, kurios daro Edviną ir tave labiausiai užsivedusiais lovoje? Nu, širdžiai pasakyt galiu, nes Edvinui paklausiau, sakau, ar galiu šitas dalykus sakyt. Mes nieko nenaudojam, sakau, mums taip yra faina. Taip, nes nu, širdžiai, mes mums taip yra. Aš neklausiu tavęs. Ar tu kažką, atsiprašau, aš neklausiu tavęs, ar tu kažką naudoji, Dalia. Ne, niekas nedaro jokių žaizliukų, nieko. Ta prasme, kodėl tu šitą... Šitą pasakiau,
šitą pasakiau ir dabar iškart šitas bus. Taip ir tikėjaus. Šūdas. Pasakyk, nors šitais dalykais. Mes nieko. O palauk, o kad, kas buvo per klausimas? Kodėl tu iškart? Jau sakai, kažkokie žaisliukai, kurie padaro nelaimingą. Ne. O na, kas buvo? Tu taip gerai, tu taip girdi. Aš fantazijas. Aš turiu du žaisliukus, kurie padaro Edviną laimingą, mums nieko daugiau nereikia. Aš fantazijas jau tai išgirdau ir jau galvojau, jo, bus klausimas. Aš matau, kad tau iškart, tu taip, kaip reakšininkai, matau tiksla, mes šitą klausimą su Edvinu namuose apkalbėjom. Mes nevaduojame jokių žaislų. Faktas! Nenaudojas? Jo, jo. Kodėl? Nes mums labai fainai ir taip. Gerai. Sakėt, nes gyvimą gerą turi. Ok, svarbu užsitaisu. O dabar kokį klausimą? O kuo klausimas, kuris buvo toksai? Kokie dalykėliai, tarsi gyvenime, nu tarkim, ten žinai, kaip... Šūdas, tai nebuvo šitą temą, šūdas. Kokie dalykėliai, gal smulkmenos, kurios daro Edvin arba tave labiau užsivedus į lovą. Nu žinai, kaip būna. Susitvarkom namus, namai kvepia, tu užsidedi kažką, jūs išvažiuojate jūsų mėgiamą kelionę, miestame viešbutį, ar tai jūs sėdite automobilyje. O, Edvinai, čia oda, atsimeni oda, mhm, žinai. Čia buvo klausimas. Na, ačiū, kad patiksinai, galėjai iš anksto, bet žinai, tavo šiandien leido užbaigti ir aš jau, tipo, mes nieko, tokia pikta agresija. Jo. Mes nepaskėpyti. Gerai. Ne, norėjau pasakyti, kad mums taip smagu dviesi ir mes taip dar neišsekam 8 metus, kad mums labai taip faina. Ne, ne, aš tikiu, kad jums viskas ok. Aš nesakau, kad jums dar tik 8 metai. Ne, aš tikiu, neverčiu tais. Dalia, kodėl jūs nedavėjau? Aš tiesiog paklausiu, kokie dalykai jūs užveda, žinai? Vienas, vienas, tai matydami vienas kitą. Ne, nu, nu širdžiai. O, dalio, dušė su mano mėgstamu želė prausiasi ten, žinai. Ir aš to tokį dalyką pasakočiau. Kodėl ne? Ne, ne, šiaip nėra kažkokia tokia. Žinai, kas tada, kai jednas nėra pavargęs, patreniruočiau, kad žmonės susilaika, žinai. O, čia, o pavargęs jis būna, o ne pavargęs būna tada, kai aš noriu. Kai jisai pavargęs, tai ar ne, man nesvarbu. Gerai, dalyte, bet gyvenimas yra toks gražus ir saldus. Ir aš, rūpindamasis jaunu savo kolega, jo jaunus turi namus. Turi kažką duoti, ne? Taip. Nu, rodik. Aš to pasakysiu taip, paprastai. Tu lauki švenčių. Mėgsti? Aš mėgstu. Kalėdas, kūčias, ten naujus metus. Jau važiuojam, mėgstu labai. Kalėdų senis, ta yra data. Ne, tai va, o esi gyvenime turėjus advento kalendorių. Turėjus, šokoladukus valgiau, valgius. O ne, šokoladukus. Į kremukus tepiausi. O, nu. Į kur? Į kur tą kremą tepiai? O kur galima krepti? Krep, nu. Tept Rolandai, va pasakyti. Aš esu girdėjęs, vienos merginos stand-uperės tokį posakį, sako, aš tepu savo, sako, kai nusiskutu, sako, savo kačiuką, aš pasitepu jį, sako, vyriškų kremų, kad jam nesukeltų pH sutrikimų. Okei. Okay. O tai va. Ačiū. Aš turiu rekomendaciją, žinosiu, tam kartu. O, juokas jukais, kadangi taip sąžiningai atsakėjai netaptaro su vyru šitą klausimą. Ne, aš paklausiau, kiek aš galiu, sakau, paskutį. Ja. Viskas okei, tik jėga. Ne, Rolandai, mes aptariu šitą klausimą, tikrai ne, matai, štai ir fainai, sąžiningai, nors vieną klausimą pasiruošus, kaip suprantu, esi, kitus varam ekspromptu. Dovana tau, nuo fantazijų, artėjančių švenčių progą, tam, kad tu galėtum labai smagiai laukti, švenčių, tai yra važiuojam. Advento kalendorius. Kaip fainai, mes nerodysim nieko, nes čia mes tik sužinosim su Edvinu. Jo, čia jūs tik tai su Edvinu sužinosit viską, bet aš tau trumpai galiu supažininti, kas tai yra. Šiaip, manau, kad labai prikolinas dalykas. Kiekvieną dieną po vieną dalykėlį kažkokį tai galėsit pasižiūrėti. Edvinu tikrai patiks. Yra vienas kažkoks womanizeris, taip teisink, kažkoks. Yra vienas womanizeris, yra 10 sex toysų, yra 2 lingerie dalykėliai. 4 accessories, kaip su plunksnelė, kažkas tokio. Yra 2 soft bandages, tipo kaip drankiukai. Mane galvo, žinau, spaudžia nuo juokio. Ir 5 kosmetiniai. O, nu žiūrėk. Va, jau žinos, gerai, kur tept. Gerai. Gal, vat, kad palašinsi kažkokį vaškelį vakare ramiai savo. Aš matau, Rolandai, tu tikrai esi išbandęs ir jau žinai, kad čia viskas yra. Apsimeti. Oi, nežinau, reikia. Praeitais metais buvom daug mažesnis. Taip aš to pasakysiu. Pritrūko ir netoks smagus. Ai, šiek tiek taip. Reikėjo pasistengti, padirbėti. Jo. Pasakai savo pastabas. Aš tau pasakysiu taip, aš jau šitą kalendorių jau spalio gale buvau visai išnaudojęs. Tipo, pirmą valandą, antrą, čia taip, ne, taip. Per vieną dieną. Plusmins. Plusmins pasakysiu taip, 27 dieną, pirmanis, antras, trečias, ketras. Jokas jaukais, tai čia tau dalė dovanų nuo mūsų gero draugo fantazijų.
Jėtus Marija, aš dabar čia matau, žinok, aš tą laidą dabar matysiu tą savo, tikriausiai tą antrą, žinai, ne antrą, čia, nu, tą vieną tikrai, kuris pagrindinis švies, kur, tipo... Kur rieki, mes tikrai... Neleido to tik tai ramiai pasakyti. Vandenuko. Džiugu pranešti, kad kiekvienam mūsų svečiui, kiekvienos laidos metu nepatogus klausimai dovanoja ir pačius maloniausius ir patogiausius žaisliukus, kuriuos mums įsteigė fantazijos.lt parduotuvė. Ten galite rasti visko, ne tik tai, ko gauna mūsų svečiai dovanų. Nuo pačių paprasčiausių fantazijų iki pačių... išskirtiniausių. Čia galite rasti ir įvairiausių paprastų žvakučių lašinti vienas ant kito, arba merginos galite tiesiog su savim nešiotis mažą vibro lūdažėlį. Tačiau rimtiem bičiam, tam, kad jūs galėtumėt padidinti savo apimtis, štai tokios yra pompytės, taip pat galite didinti savo ištvermę, Satisfieris, toks yra pavadinimas, kuris viską pasako pats. Taip pat, jeigu merginos mėgsta puoštis arba yra tokių žmonių, kurie negali be ypatingai gražių drabužėlių, visą laiką į visom progom yra. Jūs galite būti nereali seselė, labai gražiai ir seksuali, arba pasipuošti kažkais tamsiais drabužėliais, kurie įneš jūsų savaitgalį ypatingo skonio. Tai yra fantazijos.lt online parduotuvė. Užsukit, apsižiūrėkit, ir išsirinkit. Niekada nenustokit žaisti. Mintautė klausia, kada galvojate turėti vaikų? Ar iš viso apie tai galvojate? Bet čia toks fainas etapas, žinai, kada pasipirš, kada vestuvės, kada vaikas, kada antras vaikas, kada trečias ir panašiai. Kada vaikas, kada mirsite, kada senatvė, kada mirsite. Manęs visi to klausia, aš atsakau visiems lygiai taip pat, nebus. Kodėl? O šito neklausė. Šito nesitikėjau. Liaudis, jeigu reikalaus, viską padarysiu. Ko žmonės nori dėl jų? Jeigu sakysi, jeigu tu surinksi 300 tūkstančių parašų, kaip balsavimą, darau. Viskas, pradedam, važiuojam. Įkalbėsiu, Jėva. Tai čia, žiūrėk, pasitengsiu aš po šitą dalyką. Apskritai, ar jūs, tipo, pavyzdžiui, gulėdami vakare lovoje, ten kalbėdamasi, žinai, kalbat apie savo šeimą, kaip struktūrą tokią, žinai, nes būna per 8 metus tikrai, manau, nekartą įsikalba žmonės, kad apie apskritai, kaip jie įsivaizduoja ir realizuoja savo šeimą. Tu esi iš daugio vaikės, reikia sakyti, teisingai, iš šeimos. Jo, ir aš manau, kad tu pripratus gyventi chaose, taip švelniai pasakysi. Dėl to ir šaukiu, žinok, aš įsivaizduoju, kaip ten visiems girdėsis, kai aš ten, aš nemoku tyliai šnekėti, aš esu ta, kur parduotuvė eina, šneka telefonu ir rėkia tiesiog, rėkia, kur visi turi išgirsti. Taip. Aš šitą girdėjau. Girdėjau. Mes kambarėlė, pietos buvo. Alo. Ir aš delegavau. Jo, kur taip pagalvau, gal prikolė, nes taip garsiai šnekė. Nežinau, ar galiu sutikti su šiuo kontraktu. Žinai, kur būna tu? Tiek daug kontraktų gaunu. Jo, tiek... Ačiū Lietuvos balsas. Kontraktą dar vieną televizinį Rolandai man siūlo. Žinai. Taip, bet aš nejaučiu. Gerai, gyvenu chaose, šeima, viskas. Ne, chaosas aš šiaip jau gal, kad šeima, kuo didesnė šeima, aš pritariu, to yra nuostabiau, iš tikrųjų, bet jūs kalbėdavotės, pavyzdžiui, kiek tu jūs norit vaikų, ten, žinai, kokios būtų svajonė ten lytis ir panašiai. Tai iškšnekėjom, tai čia tikriausiai normalu, kiekviena pora, kuri nori kur šeimą kartu šneka apie tai ir bet kokiu atveju tai yra visada pas mus planuose, bet aš sakau, kai visada klausia, tai kada? Sakau, aš neplanuoju, sakau, tu planuoji, Dievas juokiasi iš tas, tau greuna planus, tai kaip Dievas duos. Tikrai būtų fainiai kažkada, tikrai galbūt tavo pirmo vaikiuką turėti ir mes, na, šia sako, kažkada čia prieš porą, sako, Plema, dar reikėjo šauti vaiką, sako, biškiai anksčiau, sako, kad nuo 20 metų jis būtų augęs matęs, sako, kaip aš žaidžiau krepšinį, sako, baigsiu karjerą, net neatsimins, kaip aš žaidžiau, tipo. Tai, tėva vadins, buvęs kašioras. Buvęs kašioras, jau nepamatysi, sako, tai būtų faina, kad tas vaikas atsimintų dar tas prisiminimus, kaip eina rungtynės ir panašiai. Nieko, tai, galės trenerių būtų. galės pažiūrėti, kaip treneris rėkia ant visų žaidėjų, tai va. Tai, nu, yra, aišku, tai mes pašnekam, čia yra normalu. Kaip tai... jis vis kokia mama bus? Idealizuoji save? Lekinti, bėganti visur. Kaip su vaiku ant rankų. Tipo. Jo, bet tikiuosi, nes aš, man viskas, aš tada bėgu, krenta, man viskas, nieko neištokau, tai tikiuosi vaiką. Žiūrėt, jūs tą mamą, kur degalinė ant mašinos palieka vaiką. Taip, kur tipo pada. Kur žmonės tau rodo. Jo, ir tu. Leksai, jo, faina, kad atpažinot mane. Tai
Jo, ne, aš labai tikiuosi, kad būsiu gera mama, bet jis aš šiaip žioplai yra žiauriai bijočiau, man atrodo. Aš pats esu dar toks vaikas, mes esam tokie durniukai nurauti, kur visokias nesąmonės darom. Tai sakau, mes patys vaikai, bet gal sakau, tas ir fainai. Kiekvienais metais mano galvoje sukasi vis tos pačios problemos. Kaip pasirūpinti dovanomis, kad jos atkeliautų laiku, būtų tinkamos mano biudžetui ir be jokios abejonės patiktų draugams ir šeimai. Viskam tam turiu vieną atsakymą – novastar.lt. Tai yra internetinė parduotuvė, kurioje galite rasti visko nuo buitinių prekių iki laisvalaikio pramogų grožio audio ar video technikos. Žodžiu, kiekvienam skoniui. O jeigu jūs jau vėluojate ir dovanas norite atsimti kuo greičiau ir dabar, užsukite jų fizinę parduotuvę Vilniuje. Kareivių gatvė 12. Ir pasakysiu nedidelę paslaptį. Galioja 100 dienų grąžinimo politika. Vadinasi, jeigu dovana nepatiks jūsų dėdį, tetai, krikšto sūnui arba kažkam dar, jūs visą laiką galėsite prekę apkeisti. Gražių švenčių su geriausiam dovanom. Novastar.lt Internetinė elektronikos parduotuvė Novastar.lt klausia tavęs. Išklausysiu pilnai klausimo šį kartą. Sakyk. Neišklausysiu. Ne, mes nenaudojam jokių elektronikos priemonių, Rolandai, tik pakartosiu atsakymą savo klausimą. Jokių Gerai, važiuojam, pasakyk klausimą. Gerai, kokie nepadaryti namų ruošos darbai arba padaryti blogai labiausiai tave erzina ir nepraslysta pro tavo akis? Ar būna tokių dalykų, kai tu grįžti namo ir namuose kiaulydė ir tu žinai, kas jie padarė? Nu, tai jėdinas, kas daugiau. Nu, tai sakau, žinai. We ne, both know who did it. Taip. Ne, tiesiog man patinka, turi būti švara. Man visada ten tos dulkės, tulikai išvalyti, kreuklės. Kreuklės labai greit apsineša. Man ten turi būti viskas nuvalyta. O kas tvarko, tu ar jisai? Abu šiai palyginus. Dabar šiek tiek atsileidė, žinai, mes kai buvom atskirai gyvenom, jis pajautė laisvę, kad gali kartais. Jis buvo anksčiau savarankiškesnis, prieš mane sutinka, nes pradžiai, pirmi metai, kokia buvo man klaida, ašgi už tai padarysiu, ašgi čia išskalbsiu, ašgi čia gamin moku, taigi aš viską tau padarysiu. O jis buvo pripratęs, nes nuo vaikystės jis jau žaidė atskirai kitą miestą nuo tėvų, jis buvo pripratęs vis pats daryti, bet aš norėjau parodyti, kad ir ašgi galiu. Taigi mano vyras, aš tau viską padarysiu. Taip, taigi aš būsime tavo žmona, tai biškį išlepinau, bet jau grįžtam vėl prie to ritmuko. Jis grįžta kaip prie kartu. Mano sukurto ritmuko. Taip, kai liepiau tvarkyti, tada bet, būna, kad tu tavo kažką tokio prisiverdai, ten užsižaidžia PlayStation, aš nežinau, dar kažką PlayStation, nu kažką. Kartais. Ir grįžti namo, žiūri, kad stulikus plauna jau biršas. Malandiec, vat, ir žin, vat taip ir vat taip. Vat. Ne, jis yra atsipūtęs. Eik, tu nesugalvos, taigi. Eik, tu kam čia taip apsikrauni? Aš būsiu geras krepšininkas, mes turėsim valytoją. Ne. Būsiu blogas krepšininkas ir neturėsim valytojas. Tu valysi, tu būsi valytoja. Tau tai? Aš? Ne. Aš. Jau. Gerai, o už tai, kad tu atsakėjai gražiai, Novastar tau turi dovanų. Nu, kiek čia dovanų? O žiūrėk, kad čia dabar tik man paduodė, reikės palikti tam svečiu, ar iš tikrųjų atiduosiu? Iš tikrųjų atiduosiu, žinok. Juokas jokais, tai be jokios abejonės tavo šiltas drabužis nuo jų, toksai. Taip. Bet čia nedidelė smulkmenėlė, nes, žiūrėk, ten nežinoji, kas yra, o ar žinai, kas čia yra? Ai, čia žiūrėk, čia valiklės, veido. Šaunuolė. Ne? Taip. Angliškai moku pasirodo. Pasirodo, tu jau bijoji, kad kažkur reikia. Ne, aš tiesiog norėjau pasitikslinti, kad nepašnekėt vieną sąmonę. Žinok, aš per laidą vieną pasirūpinu, kad žmogus turėtų visur kur ką priklausti, žinai, ir veidui, ir kitam veidui. Malonu. Tai čia yra veido valiklis ir prausiklis, o čia yra internetinė nauja parduotuvė, kuri prekiauja įvairiausiais būtiniais dalykais. Tai būtinai apsilankykit, kas norėsite, o čia nuo manęs tau dovanų. Gerai. Bet dovanų niekas negauna nemokamai. Žiūrėk, būna, nemokamo pietų nebūna. Atėjo laikas skambučiai, mėlomiloji. Aš norėčiau, kad tu paskambintum, o žiūrėk, flešas susidėjo. Važiuojam, kam aš norėčiau, paskambins. Kad tu paskambintum savo treneriui ir pasakytum, kad norėtum sugrįžti į sportą. Noriu vėl žaisti krepšinį. Šūdas tas telikas, šūdas tas Instagramas. Bet man ta žensė netreniruoja ir aš žinok, neturėsiu jo numerio. Ir jeigu taip nuoširdžiai žinok. Palauk, o kas čia galėtų turėti tokio, kas žaidžia komandoje, su kuo tu bendrauji dar, pavyzdžiui? Palauk. Turi draugai kokį nors? Nu, turiu. Jis žaidžia? Nu jo, dabar žaidžia. Nu, pasukiai. Ir ką man turi sakyti? Pasakyk, taip, blemai, užknisiu telikas, aš noriu žaidžia, o tu ten gauni pinigų, kaip tu galvoji, man treneriui taip paskambint? treneris, jeigu aš paskambinčiau, kaip man paimti komandą mane? Bet šiaip toks easy, tai jis aš jau sakysiu. Easy, davai, mums svarbu jos reakcija. Tu, kad padarysime, žinom.
To žmogaus reakcija. Vėl, jeigu jie netreniruoti, kaip tik turėjau susitikti rytoj. Oh. Kiek mokėtų? O tu nebijai, kad tave išmes, kai mane paims? O, labas, Gabi. Labas. Ką darai? Laukiu Tauro patreniruotis. A, kaip tik galvau, paskambinsi, bus treniruoti ar ne. Žodžiu, aš su tokiu klausimu. Na. Mašiau. Žodžiu, rytoj vis tiek susitiksim, parašysiu dėl laiko, bet nu, galvoju, blemba, aš šiaip žiūri, ilgai galvau. Aš šiai nežinau, ar žinai, kad aš nebedirbu Žalgirį. Ir man tas vis tiek žiūri noris prie to kašio būti ir galvoju, blemba, žiūri bijau dėl traumų, bet galvoju, o gal pasisi komandą atvaryt pažaisti, ką tu galvoji? Kažką čia uždarinėji. Ne, kodėl. Netikiu. Nenurim, tai tarsi mes žiūri, aš žinai, ilgai šnekėjau su Edinu, galvoju, nu blemba. Nu ką, žinau, o taip pat tu galvoji, kad aš negalėčiau? Ne, to, kad negalėdum, bet aš netikiu, kad aš rimtai išniekidu. Nu, blemba, ką, nu, aš žinok, aš žiauriai pasilgau kašio. Ta prasme, ne, ir... Jau matau atsilgai, bet aš netikiu, kad tu rimtai išniekidu. Kiek pabrikau. Neįmanoma jos atgauti! Labas, Gabrielė. Labas. Rolandas Muskevičius, nepatogus klausimas sudalyti. Nu, tu galėtum būti Šerlokas Holmesas, taip greitai atrišai savo draugę. Net nespėjau. Nes gerai pažįsti, o komandą jūs turite atlyginimą? Turim atlyginimą. Ir tu supranti, kad už tą atlyginimą jinai tikrai neįs žaisti. Ne. Ačiū tau, Gabrielė, klausyk. Aš tau skambinsiu. O kaip dalia kaip krepšininkė? Gera? Gera labai. Ar jau nebe? Vis dar gera, manau. Vis dar būtų gera. Labai gera. Taip. Ačiū tau, Gabrielė, malonu buvo išgirsti tave. Iki. Iki. Ačiū, iki. Aplaudismentų, bonės ir bonai, Dalia Vilskaitė, televizijos laidų vedėja, Instagramo vedėja, žinomas Instagram. Žmogus ir visada mega pozityvi. Palaikykit ją ir laikinkit Facebook'ą. Ačiū tau, Rolandai. Laikinkit Instagram'ą. Facebook'ą, senis. Aš Facebook'e mėrausiu. Dėl, laikinkit Facebook'ą. Oh my god, nu šonolė. Labai gerai, ačiū tau. Rimtai? Respekt, labai gerai. Gaila, kad blemas skambučiu. Ne. Aš žiūrėjau Airinės. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt protingas pasirinkimas.